Labas vakaras, krepšinio aistruoliai, sveiki įsijungę BTV ir pasiruošę stebėti BetSafe LKL rungtynes. Čarli Pica skanus atradimai pristato tiesioginę transliaciją iš Kėdainių. Rungtynėse su Utenos Juventus, Arvydas Šikšnius iš toli netaikliai, ima kamuolį ir taškus su pražanga čia pelno Michalas Pornikas. Žymiai svarbesnį vaidmenį nei Šiauliuose. Persekioja Bieliauską, tiesiog Džonas Gilmas šio metimos viena ranka. Panašu, kad ir planavo. Kantas tolimus metimus meta 50. Ir koks sėkmingas viniokojas tepautas. Čia ne visai sėkmingas driblingas, bet kaip? Panašu, kad Rūkėlės Julius Kazakauskas atkovojo kamuolį puolime. Geras šansas Laurinui Bieliauskui ir 3 taškai. Visą laiką nemėtis pro šalį. Na, atrodo, kartais gerina žaidimą, bet tas jaunatviškas maksimalizmas dažnai kiša koja čia visas rungtynės. Grantui Vasiliauskui Lietuvos krepšinio lygoje. Tikrai taip, Falkermas Grantas sudėtingas metimas iš 3 taškų zonos ir taiklus. Numoti puolimas šiame susitikime. Petrilevičius. Ojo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 j
iš 8 bandymų. O, Kristupo Žemaičio irgi negali palikti. Žemaitis geras perdavimas Okuo ir du taškai su pražanga. Čia iš karto Julius Kazakauskas atėjo į pagalbą Matui Jucikui žingsnius prieš Thompsoną. Prieš šias rungtynes, jeigu lygintume abiejų komandų statistikas, o čia Laurynas Galiauskas iš toli ir... Perdavimas. Kazakauskas įsirašo savo ketvirtąjį tašką, o Arvydas Šikšnius pataiko iš trijų taškų zonos. Vieno žvaigždžių krepšį, vėl mažinantį skirtumą iki 10 taškų. Jonas Kilonas tiesiog nardo baudos aikštelėse. Žemaitis netaikliai iš toli. Kazakauskas apiplėšė tiesiog Dominiką Domarką, absoliuti baudžiamoji byla. Nuolat Beliausko ieško Kėdainių krepšininkai. Beliauskas dabar antrą kartą iš eilės suranda Matą Juciką. Šis vienas geriausių sezono rungtynių. Ir užsitarnautas trenerio pasitikėjimas perima kamuolį Beliauskas. Ir čia į priekį skuba Nevėžis, iš viršaus grūdo kamuolį. Koks perdavimas į kitą pusę krantui Vasiliauskui. Panajotis Kalaidzakis. Kilonas. Šikšnius! Štai toks Šikšnius dėjimas. Dėl atkrintamųjų varžybų, abi galvoja ir aišku apie kokias pozicijas. Paulius Petrilevičius iš viršaus, gražus perdavimas jam. Matas Jucikas prašo kamulio prieš Trevorą Toms, prieš Džono Gilono, atsiprašau. Iš trijų taškų zonos meta ir pataiko Kalaidzakis. Metimas yra 12 taškų pranašumo, tačiau tai jau prisiminimas. Kazakauskas, Jucikas nėra kamulio. Kazakauskas, Lygo! 10 sekundžių. Pamatysime, kuo viso tai baigsis. Meta iš toli, Kalaidzakis! Netaikliai, čia kova dėl kamuolio. Jucikas kamuolį nėra ir taškai krepšyje! Į gynybą orientuotas Nevėžio penketukas. Šikšnius su kamuoliu spėja išmesti metimą ir nepataiko. Taigi Kėdainių Nevėžio komanda po dramatiškos kovos, po super kovos iškovoja fantastišką pergalę.